baudų metimų linijos. 4 iš 4. Lietuvos pataikymas čia šiandien kol kas yra 15 iš 21. Pataiko Tomas Delininkaitis, lieka 10 taškų. Ir 9. Dabar jau reikia kabintis už štai šio rezultato. Ir neleisti atsitiesti Kanados rinktiniai. Ryanas Belas. Pameta kamuolį. Benjamas Braunas. Kendalo metimas per Liną Kleizą. Netaiklus Simas Jasaitis pirmas prie kamuolio ir jis atitenka Kanados rinktiniai. Toks yra teisėjo sprendimas. Varžovas jį pamušė. Bet gali būti, kad prieš išeidamas į užribį kamuolys lietė Simo Jasaičio ranką. Ką dabar jau padarysi? Taip neblogai buvo atidirbta visos atakos metu ir viską reikia pakartoti iš naujo. Ir reikia pakartoti. Benjamas Braunas. Pavyksta sustabdyti jį. Greitas perdavimas Renaldui Seibučiui. Renaldas Seibutis prieš varžovą. 1 prieš 1 ir gauna bloką nuo Ryano Belo. Štai tokia šokli ir atletiška yra Kanados rinktinė. Kažkuo šiuo atžvilgiu gal net šiek tiek panaši į Prancūzijos komandą. Gaila. Nebloga proga buvo. Žingsniai galėjo būti užfiksuoti varžovų aukštaūgiui, tačiau ir be tokio sprendimo iš teisėjo pusės Lietuvos komanda demonstruoja, jog gali stabdyti Kanados rinktinės puolimą ir gali tai daryti sėkmingai. Jeigu neklystu, 4 atakas iš eilės Kanados rinktinė negali pelnyti taškų. Tomas Delininkaitis 2 taškų mažina skirtumą iki 7, 50-57. Kanados rinktinė turi išnaudojusi 1 minutės pertraukėlę ir žinoma tą paskutinę saugo 4. kėliniui Leo Rautinis. Benjamas Braunas. Džermeinas Buknoras. Neštas kamuolys fiksuojamas Džermeinui Buknorui ir jis atitenka Lietuvos komandai. Pernelyg gudriai dabar pabandė apgauti Lietuvos rinktinės krepšininkus Džermeinas Buknoras. Negali jis patikėti tokiu teisėjų sprendimu. Ir dar viena paskutinė Kanados minutės pertraukėlė. 59 sekundės iki šio ketvirčio pabaigos. Vis dėlto minutės pertraukėlės paprašė Lietuvos rinktinės trenerių štabas. Taigi 1-1 pagal minutės pertraukėlės Lietuvos komandai pavyksta sumažinti skirtumą iki 7 taškų nuo 15. Čia Libano komanda. Jacksoną Raumaną jūs pažįstate, na šiek tiek pasikeitęs užsiauginęs barzdą, bet dabar dėmesys ne Libano komandai, kuris čia po to žais su prancūzais. Dėmesys įvykiams aikštelėje ir rungtynėse, kurios vyksta tarp Lietuvos ir Kanados rinktinių. 50-57. Tomas Delininkaitis pelnė 4 paskutinius Lietuvos rinktinės taškus. Jis dabar atmeta kamuolį atgal. Ir jo metimas iš 3 taškų zonos. Gaila pavyksta, tačiau prišoko laiku. Renaldas Seibutis 2 taškai, 52-57. Lietuvos komanda braukia skirtumą iki 5. Varžovai turi kamuolį. Lietuvos rinktinė turėtų gauti šansą savo atsakymui ir Lietuvos komanda yra prasižengusi tik tai 3 kartus. Šiame kėlinyje perima bendromis pastangomis kamuolį Lietuvos krepšininkai ir gali laikyti kamuolį iki pat pabaigos. Kęstutis Kemzūra parodė, ką reikėtų daryti dabar Tomui Delininkaičiui. 9 sekundės, 8, 7, 6, 5, 4. Kleiza su kamuoliu. 3. Kleizos metimas iš 3 taškų zonos. Pataiko Linas Kleiza. Ir Kanados rinktiniai lieka vos 2 taškai. 55-57. Pirmyn už Lietuvą lieka ketvirtasis kėlinys.